Jeigu jums patinka Volkswagen Golf, tačiau ieškote kiek talpesnio automobilio arba dažniau važinėjate keturiese, štai puikus pasirinkimas. Šeštos kartos Volkswagen Jetta, kuris buvo gaminamas nuo 2010 iki 2018 metų. Volkswagen gamoje šis modelis stovi visiškai šalia Golfo, jis naudojasi netgi Golfo platformą, tačiau tai nereiškia, kad Jetta ir Golf skiria tik štai ši bagažinė atsikišusi. Visai taip nėra. Iš tiesų, Jettos atstumas tarp ašių, tai yra ratų bazė, yra truputį ilgesnė ir tai sufleruoja, kad šiame automobilyje, ypač gale, bus daugiau vietos. Tuoj mes to ir įsitikinsime. Atsisėsti į šio automobilio galą labai lengva, durys atsidaro plačiai, kojoms turime žymiai daugiau vietos negu atitinkamų metų Volkswagen Golf modeliuose, tai tilps tiek keliai, tiek galima išsitiesti, prisispaudžia apatinė kojos dalis. Išsitiesus pilnai, galvai lieka mažokai vietos, tačiau vidutinio ūgio keleiviui tikrai užteks. Per vidurį įsitaisyti nėra taip patogu, nes sunku bus apžergti štai šį, kiek atsikišusi pečiuką, o štai šioje vietoje yra ir porankis, kuriame yra keletas podelių laikiklių. Taip pat šio automobilio gale yra labai gilios durų kišenės, todėl galėsite įsidėti net ir didelį vandens butelį būtent į dureles. Šis automobilis labai patiks ir tiems žmonėms, kurie vertina praktiškumą. Susilankstančios galinės sėdynės nėra vienintelis Jettos privalumas. Štai čia yra puikūs praktiški tinkleliai, bei štai šie kabliai, ant kurių galima pakabinti jūsų pirkinių maišus. Sedano kėbulas teoriškai yra daug aptakesnis negu hatchbacko, todėl Jetta turėtų siūlyti geresnę garso izoliaciją negu Golf, ypač kalbant apie saloną. Į saloną turėtų patekti gerokai mažiau vėjo keliamo triukšmo, tačiau ne viskas yra taip paprasta. Daugiau negu pusė šio automobilio buvo projektuojama Meksikoje, o visi Europos rinkai skirti modeliai gaminami Meksikoje. Negana to, aš turiu sąrašą valstybių, kurios gamina Volkswagen Jetta. Tame sąraše yra tokios valstybės, tai yra Rusija, Indija, Kinija, Malaizija, Brazilija ir nepatikėsite Šiaurės Korėja. Tai, kad šie modeliai buvo surenkami Meksikoje, matosi ir iš kai kurių vidaus detalių. Surinkimo kokybė tikrai negalima priekaištauti, jinai yra labai gera, tačiau kai kurios medžiagos, štai čia pavyzdžiui, yra minkštos, o štai čia yra kietos. Nors panašių metų Volkswagen Golfuose šitos medžiagos yra gerokai minkštesnis negu Jettoje. Šio sedano prietaisų valdymas lygiai toks pats kaip ir populiariuosiuose Volkswagen Golf. Per daugelį gamybos metų viskas ištobulinta iki tokio lygio, kad net sunku sugalvoti kažką geresnio. Šeštos kartos Volkswagen Jetta yra patogus automobilis, gana praktiškas. Viduje tikrai pilna vietų, kur pasidėti savo daiktus. Durise turime dideles kišenes, štai čia yra du patogūs puodelių laikikliai. Štai ši daiktadėžė yra pakankamai didelė, kad joje pasidėtumėte savo telefoną, piniginę arba visų sėdinčių pinigines ir telefonus. Telefoną taip pat galite pasidėti štai čia prie pavarų perjungimo svirties. O štai ši daiktadėžė yra vidutinio dydžio. Tačiau tai dar ne viskas. Yra štai šis skyrelis, kuriame galite pasidėti savo akinius nuo saulės. Šeštos kartos Volkswagen Jetta posūkiuose valdosi smagiai, tačiau tai tikrai nėra pats smagiausias automobilis savo klasėje. Jis primena šeštos kartos Volkswagen Golf. Vairas tikslus, pakaba standi, tačiau sąlyginai komfortiška ir kelyje šio automobiliu važiuoti grynas malonumas. Nuo 2010 iki 2018 metų gaminta Volkswagen Jetta yra puikus pasirinkimas tiems, kurie mėgsta praktiškus, laiko patikrintus automobilius. Tai toks pat saugus pirkinys, kaip ir tautos pamėgtas Golfas. Kalbant apie benzininius variklius, prieš perkant reikėtų gerai pasitikrinti automobilį. Pasitaiko įvairių problemų, pradedant pačių variklių, kad į patį variklį pradeda tekėti aušinimo skystis. Pasekmės būna netokios ir pigios. Tai patikrinti yra pakankamai sudėtinga, nes visą tai galima pastebėti tik automobilį paeksploatavus ilgesnį laiką, pravažiavus 3-500 km, gal net ir 1000 ar daugiau. Taip pat reikėtų atkreipti dėmesį, kad benzininius variklius reikėtų prisižiūrėti ir keisti žvakes. Pasitaiko pakankamai dažnas gedimas bei klausyti grandinės darbą, ar jinai neturi pašalinių garsų, nes pakankamai dažnai išsidėvi
grandinę ir reikėtų grandinę keisti. Kalbant apie dizelinius variklius, dizeliniai varikliai turi diržinę pavarą, 1,6 2 litrų varikliai, tai reikėtų atkreipti dėmesį, kada jinai buvo keista pagal laiką ir kilometrą skaičių. Siūlyčiau ją pasikeisti, nusipirkus automobilį. Eksploatacija paprasta, purkštukai, kietųjų dalelių filtrai, visi šiuolaikiniai automobiliai šias problemas turi. Na, sankabos darbas, magračio garsai ir visa kita, čia savaime suprantami dalykai. Važiuoklė yra paprasta, nieko sudėtingo, eksploatacija pigi, galima pasirinkti ir pigesnių detalių, žinoma, jos laiko tarnavimas yra žymiai trumpesnis, na, bet galima nusipirkti ir susiremontuoti pakankamai pigiai. Taip pat pasitaiko pakankamai dažnai spiruoklių lūžiai, taip pat amortizatoriai mėgsta parasoti, išbėgę skleidžia pašalinius garsus, todėl važiuojant ir bandant automobilį tikrai turėtumėte išgirsti, ar amortizatoriai jau turi būti keičiami, ar dar galima jais važinėti. Jeigu norite pamatyti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, užsukite į Auto Plius LT YouTube kanalą ir prenumeruokite.